Labadiena, su kuo nepasisveikinau dar. Tai trumpai prisistatysiu, kad esu Lietuvos kultūros tyrimų instituto mokslo darbuotoja ir šiuo metu vykdau Lietuvos mokslo tarybos finansuojamą projektą, skirtą apšvietos laikų rašytojų Vincentu Ignacijų Marievičiui, apie kurį šiandien ir norėsiu papasakoti. Ir mano sudomėjimas šito rašytojų kaip tik prasidėjo šioje bibliotekoje, kai atradau Marievičiaus knygelę, kurioje buvo aprašytos gegužės 3-osios konstitucijos metinėms 1792 sukurtos dekoracijos Lukiškėse. Čia pat jos viršelis. Ir man, kuri tyrinėjo 18 amžiaus iškilmes, tai buvo labai įdomus ir unikalus šaltinis. Na ir pačios tos dekoracijos ir jų aprašymo būdas atrodė labai originalus. Ir be to sudomino tai, kad dekoracijos buvo surengtos rašytojo valdose Lukiškėse, na tai iš Pakalnės gatvėje, tai iš to supratau, kad rašytojas gyveno čia, Vilniaus priemiestyje, bet Lietuvoje šis vardas kaip ir nebuvo žinomas. Na ir tai paskatino atidžiau pasidomėti šio rašytojo biografiją ir kūrybą. Paaiškėjo, kad jis buvo kuklaus išsilavinimo neturtingas bajoras, Trakų vaivadijos rotmistras, bandęs pragyventi iš knygų rašymo ir leidimo ir palikęs nemažą kūrybinį palikimą. Ir štai paieškojusi Vrublevskių bibliotekoje kataloge, aptikau net 17 Marievičiaus knygelių. Ir kaip matome, tokios, nežinau, matyti nedidelio formato labai. Ir buvo labai įvairios tematikos, nuo tokio politinės poezijos iki meilės lyrikos ir sentencijų rinkinio. Ir tas paskaičius, man visos jos pasirodė labai tokios savito braižo. Bet iš karto reikėtų paminėti, kad amžininkų tai nebuvo labai vertinamas rašytojas. Tas toks gausus įvairios tematikos knygelių leidimas sukūrė jam tokią grafomanų reputaciją. O 19 amžiuje jo kūryba, kurioje daug labai to asmeninio gyvenimo detalių, jinai tarsi tokia buvo perženginti literatūrinio intimumo ribas, tai jie apskritai atrodė tokia juokinga. Ir pirmasis į Marievičiaus kūrybą 19 amžiuje atkreipė Eustachijus Tiškevičius, kuris 1870 išleido biografinę knygelę, pavadinęs ją Papročių studiją. Ir jis pristatė toje knygelėje Marievičių kaip tokį praėjusios epochos keistuolį ir nevykėlį. Pats sakė, kad Biržų ordinacijos bibliotekoje surado nemažai šio autoriaus knygų ir tą slibrisų pažymėta ir dabar Vrublevskių bibliotekoje yra nemažai knygų. Tai jis ėmė ją studijuoti ir, kaip rašė, siekė atsakyti klausimą, kodėl jo jaunystėje, vos paminėjus Marievičiaus vardą, visi imdavo juoktis. Na ir tos knygos pradžioje Tiškevičius pateikė tokią negailestingą Marievičiaus charakteristiką. Čia įdėjau citatą. Žmogus su tam tikrais gebėjimais, bet be jokio išsilavinimo, net mokyklinio mokslo neįveikęs, o svarbiausia, kad pats niekada savęs nelūdės, išsirinko autoriaus profesiją ir brovėsi per NASA. Jis buvo vienas iš visuomenės nevykelių, kuris niekur vietos nerado, kuris neturėdamas jokios nuosavybės, bet darbo norėjo duonos kąsnį gauti, kuris buvo tvirtai įsitikinęs, kad viskam yra gabus, bet iš tiesų nieko doro nemokėjo. Žodžiu, tokiu nenusisekusiu žmogumi buvo Vincentas Marievičius Kostešos herbo. Jis rašo, šlavėkam nedokončomim, buvo ten toks nenusisekęs žmogus. Ir kitas 19 amžiaus rašytojas Kazimieras Buinickis perskaitė šią studiją laiške Tiškevičiui, pateikė dar negailestingesnę Marievičiaus charakteristiką, manė esant talentingu apgaviku, apsimetančiu kvailiu ir originalu, kad linksmintų nuobodžiaujančią publiką ir išpeštų šios pinigus. Tai čia citata iš jo laiško. Na tai Marievičiaus vardas ilgam kaip ir buvo pamirštas ir iš naujo atrastas tik 20 amžiaus pradžioje, kai Lenkijos literatūros istorikė Elžbieta Aleksandrovska paskelbė Marievičiaus biogramas 3 biografiniuose žodynuose. Nu, ir kaip galim sakyti, kaip ir reabilitavo jo vardą. Jos vertinimu Marievičiaus kūryboje būta įdomių ir net formaliai pavykusių kūrinių, o dauguma jų neatsiliko lygių nuo to laikotarpio kitos literatūrinės produkcijos. Verta paminėti, kad
keli Marevičiaus kūriniai buvo įtraukti į Lenkijos mokslininkų sudarytas 18 amžiaus poezijos antologijas. Tačiau iki šiol nebuvo atkreiptas dėmesys į šio rašytojo kūrybą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kontekste, nors Marevičius praleido Vilniuje didelį gyvenimo dalį. Na ir tai paskatino mane pristatyti Marevičių tokiai platesnei publikai, na todėl ir sumaniau surengti jo knygų parodą šioje bibliotekoje, kur saugoma, manyčiau, daugiausiai jo knygų iš kitų Lietuvos atminties institucijų. Na ir kovo 7 čia bibliotekos Tado Vrublevskio skaitykloje buvo atidaryta Marevičiaus knygoms skirta paroda. Na ir naudodamasi progą, tuomet norėčiau padėkoti ir bibliotekai, direktoriaus pavaduotojai Rimai Cicienei, retų spaudinių skyriaus vedėjai Daivai Narbutinei ir visam skyriaus kolektyvui už tos geranoriškai tos idėjos palaikymą ir pagalbą. Ir aišku, ypač dėkoju Ingai Pajadaitei, kuri buvo ne tik tos parodos koordinatorių, bet ir idėjų generatorių. Kaip tik jinai man ir parodė šitą Buinickio laišką, kurio pati nebūčiau atradusi. Na ir taip pat, aišku, dėkoju ir redaktoriams, ir Audroniai Regliais Visukaitytėms, kurios padėjo parodą įgyvendinti. Na tai, kalbant apie šios dienos paskaitą, man atrodė svarbu dabartinėmis aplinkybėmis kalbėti ne tik apie Marevičiaus kūrybą, bet ir apie jo poziciją tų didžiųjų iššūkių valstybės gyvenime akivaizdoje. Na, tai reikėtų pažymėti, kad Marevičius būtent Vilniuje praleido tos lemtingus metus, kai vyko valstybės reformos, 91-ais buvo priimta gegužės 3-osios konstitucija. Čia jis sutiko 92-ų karą su Rusija, vėliau prisidėjo prie Tado Kosciuškos sukilimo ir galų gale išgyveno valstybės sunaikinimą 95-aisiais. Tad šiandien turbūt atsiranda dar daugiau motyvų kalbėti apie tą laiką, kadangi matome vis daugiau tų paralelių su nūdiena. Ir čia galvojau paminėti, kad iš tikrųjų dabar, kai matome paskutinės Putino kalbos už jo nugaros, stovėjo Jekaterinos antrosios skulptūra, na tai kur ir buvo tos respublikos sunaikinimo, ta pagrindinė architektė ir vykdytoja. Tad šioje paskaitoje norėčiau atkreipti dėmesį į Marevičiaus politinę kūrybą ir veiklą, kurią pavadinau veikliuoju patriotizmu. Na ir po tos ilgos įžangos norėčiau jau detaliau pristatyti Marevičių. Jis gimė 1755-ais Trakų pavietė Beturčio bajoro šeimoje, mokėsi Vilniaus jėzuitų mokykloje. Bet kelis kartus jos pabėgo, neapsikentęs, kaip pats rašo, per didelio mokyklos vyresnybės griežtumo. Ir galų gale mokyklinį laimą užbaigė pasiekęs gramatikos klasę. 76-ais Marevičius pradėjo, kaip rašo, kelerių metų kelionę po šalį be jokio tikslo. 80-ais atvyko į Varšuvą teisinių klausimų pas karalių, bet buvimas Varšuvoje ištuštino jo kišenes ir 83 pradžioje jis galėjo išvykti į Vilnių, tik paremtas geradarių. Ir Vilniuje lemtingų įvykių tapo jo susitikimas su kilminga mergina Barbora Jot, kaip jis rašo savo knygose. Tiksliai nežinoma, kas jinai tokia, Tiškevičius mano, kad yra Barbora Jelska arba Jelskytė, nors aš to abejočiau dėl datų nesutapimo. Tai ji tuo metu gyveno su teta pas Vilniaus Bernardinės ir buvo lavinama ateinančių mokytojų. Marevičius pasakojo, kad merginą pamatė Vilniaus bažnyčių ir pamilo ir sukūrė komediją Miloš Bliacnotai, meilė dėl dorybės, kad padarytų mylimąją įspūdį. Tuomet pastatė spektaklį su būrės mėgėjišką aktorių trupę. Pats vaidindamas savo spektaklį demonstravo, kad pasirodymas skirtas jai. Tačiau jo pastangos nuėjo veltui, nuo to laiko Marevičius nebebuvo priimamas vienuolyne ir daugiau niekada nematė Barboros. Po tos nesėkmės jis išvyko į Varšuvą ir vėliau Barbora tapo ilgalaikio literatūrinio dūsavimo objektu, kūriniuose dažniausiai vadinama Lauros vardu. Ir čia vienas iš tokių autobiografinių pobūdžio kūrinių, kuris vadinasi paskutinės kreipimasis į Laurą, kaip tik jame jis aprašo savo tą meilės istoriją. Tai Marevičius debutavo spaudoje 84-ais
literatūrinėme laikraštyje Magazin Varšavski paskelbęs kelis eilėraščius. Šioje moralinio didaktinio pobūdžio publikacijoje galim pastebėti visuomenės kritikos elementų tapusių dažnai tolimesnėje jo kūryboje. Pavyzdžiui, eilėraštyje apie didelių ponų ir mažų žmonių mirtį matome apšvietos laikais populiarų luomų lygybės prieš mirtį motyvą. Nuo 86-ais jis jau pradėjo taip gausiai, masiškai leisti savo kūrinius ir ta jo literatūrinė veikla išsišakojo įvairiomis kryptimis. Jis parašė ir publikavo politinių projektų, poezijos tomelių, laiškų eilėmis ir prozą, tris komedijas, dvi dramas, politinę operą, sentencijų rinkinį bei sunkiai konkrečiam žanrui priskiriamų kūrinių, kuriuos Aleksandrovska pavadino quasi silva rerum, apimančių traktatus, satyrinius vaizdelius, panegirines ir patriotinės eilės. Ir čia parodysiu kelis viršelius iš šios bibliotekos rinkinių. Na tai pirmąjį savo kūrinį parašė siekdamas palikti įspūdį aukštos kilmės merginai, Marevičius pats teigia, kad būtent meilė padarė jį rašytoju. Citata. Jei nebūčiau pažinęs meilės, būčiau tvirtesnis, ramesnis ir laimingesnis, bet būčiau aprūkęs nežinios dūmų ir sėdėjęs kampe niekam nežinomas. O dabar mane vadina literatu. Pats prisipažino, kad nesimokė nei eiliavimo, nei retorikos, bet pati natūra buvo jam geriausiu mokytoju. Na tiesa, Aleksandrovska pastebėjo, kad Marevičius perimdavo tuo metu rašytojų stilistinės schemas, tematikos, cituodavo, tačiau jo kūriniai turėjo daug originalumo. Ir knygas jis dažniausiai spausdindavo savo lėšomis, bet daugelį skelbė dedikacijos galingiesiems, kurių paramos tikėjusi arba kuriems buvo dėkingas. Tai dedikacijos buvo gana didelės, iki 14 puslapių. Ir rašymą jis labiau laikė profesinė veikla, kas nebuvo visiškai įprasta tuo metu visuomenėje, nes apšvietos laikais rašytojais kaip ir nebuvo toks pragyvenimo šaltinis. Poetais buvo dvasininkai, karininkai, valstybės pareigūnai, mokytojai. O Marevičius ilgą laiką jokios tarnybos neturėjo ir tos knygų rašymas ir spausdinimas kaip ir tapo jo uždarbiu. Neaišku, kiek jis iš to užsidirbdavo, bet galim pastebėti, kad jis aktyviai rūpinasi jų reklamavimu, platinimu. Tai pavyzdžiui, savo knygose visą laiką publikuodavo savo paskelbtų, parašytų ir netgi rašomų knygų sąrašus. Čia va keli sąrašai, nežinau, čia bus juose. Jo, bet čia, pavyzdžiui, rašo, kad tuoj išeis iš spaudos, o kitas dar yra rankraščiuose nepabaigti. Na, Marevičiui bus svarbi ir jo bajoriška tapatybė, tai daugelio spaudinių tituliniuose lapuose jis spausdindavo vinjetę su savo giminės Kostešos herbu. Ir tas čia man įdomu, kad praktiškai visą laiką užsakydavo skirtingose spaustuose naujus tos atspaudus, nes jis truputį skiriasi. Šitas man įdomiausias, kur tas paskutinis kreipimasis į Laurą, čia matome viršuje pervertą širdį su Barboros J inicialais. Kūriniuose Marevičiui rūpėjo demaskuoti žmonių silpnybės ir nuodėmes, parodyti tradicinių vertybių krizę, pinigų visagalybę, vaidmeinystės ir pataikavimo reikšmę. Čia vieną iš citatų įdedu. Na, čia gal reikėtų grįžti atgal paminėti, kad būdamas Varšuvoje Marevičius vis bandė kreiptis į karalių, viena vertus norėjo gauti dvaro šambelionų pareigybę ir taip pat siekė valdovų pagalbos skolos atgavimo klausimų. Už tuos atgautus pinigus jis ketino išsipirkti trakų pavietę tėvoninį palivarką užstatytą senelių. Tačiau jo tie prašymai nebuvo patenkinti. Ir anot Aleksandrovskos nesėkmės šiose bylose apkartino jo kūrinius ir pasaulio matymą, kuriame, citata, gauna neužsitarnavęs pervertas, o parduodantis sąžinę už auksą. Nemanau, kad būtent tos nesėkmės formavo tą kritišką požiūrį visuomenę. Manyčiau, gal labiau tą Varšuvos kultūrinę socialinę aplinką, vadinamųjų vargšų poetų kūrybą. Įtakojo jį, pagaliau jo visuomenės matymas atitiko tą sentimentalizmo literatūros kanonus. Jo kūriniuose dažnas žmogaus atsiskyrimo nuo visuomenės, kurioje tarpasmeniniai ryšiai pagristi netikromis vertybėmis motyvas. Čia irgi tokia charakteringa citata iš jo dramos Žmona palikta negyvenamoje saloje.
Aleksandrovska taip pat pastebėjo, kad iš sentimentalizmo postuluojamo autentiškumo Marevičius perėmė kraštutinės pažiūras ir patys save suvokė kaip įdomiausią literatūrinio aprašymo objektą. Kūriniuose ir dedikacijose Marevičius atvirai rašė apie savo vargus, neturtą, nesėkmės gyvenimą ir nelaimingas meilės istorijas. Nuširdumas laikė didžiausią savo dorybę, bet kartu ir gyvenimiškų nesėkmių priežastimi visuomenėje, kurioje visi apsimetinėja ir pataikauja. Motiejui Radvilai skirtame kūrinyje, aprašęs nepavykusius bandymus susirasti žmoną, tai paaiškino nesėkmių priežastį, citata. Visos mano meilės istorijos pasibaigdavo taip pat dėl vienos priežasties, dėl bjaurėjimosi pataikavimų. Kiekvienai net neklausiamas papasakodavo apie savo vargą, niekada nesigirdavo nebūtais turtais ir kiekvienai atvirai sakydavo tiesą. Beje, kaip tik šis Motiejui Radvilai skirtas kūrinys, pavadintas Nuoširdus Marevičių susidomėjimas Marevičiumi, davė rašytojui apčiupiamų vaisių. Kūrinio sujaudintas didikas, na, kuris ir pats užsiėmė literatūrinę veiklą, paskyrė Marevičiui nemažą pinigų sumą, už kurią šis 91-ais nusipirko namelį ir žemės Lukiškėse Pakalinės gatvėje. Čia tuo metu Lauryno Gucevičiaus sudarytas Vilniaus vakarinės dalies su Lukiškėmis planas, bet kur ta Pakalinės gatvė taip nepavyko man vis dėlto atpažinti iš to plano. Na, iš tiesų tie autobiografiniai kūriniai, tai galėtų būti dar tokio atskiros paskaitos tema. O čia labiau norėčiau grįžti prie tų politinių rašytojo kūrinių. Ir irgi manau, kad tas veikiausiai tas konkuliuojantis Varšavos politinis gyvenimas ir jį lydinčių tekstų atmosfera paskatino Marevičių reikšti nuomonę tais įvairiais politiniais klausimais. Ir tie politiškai angažuoti rašytojai jau įsitraukė į tas literatūrinės batalijas dėl Respublikos pataisimo kabutėse dar iki 4 metų Seimo. Ir čia vyko diskusijos dėl savo ir svetimo, tautiško, kosmopolitiško ir prie šių disputų priskirtinas kontušo ir frako ginčas. Satyriniuose kūriniuose dažno neigiamo visuomenės personažu tapdavo jaunuolis, vadintas fračia, tai nu, toks frakelis. Paprastai tai būdavo vaizduojamas jaunas bajoras, kuris užsienio kelionėse išvaisto šeimos turtus, pridaro skolų kortuodamas ir grįžta į šalį, vaizduodamas protingą jaunuolį, libertiną, kuris nebesupranta tautos reikalų, nesidami politiką, o užsima tik flirtu, pramagomis, maskaradais ir baliais. Tad tas frakų vilkintis jaunuolis tapo dikaduonio tuščio žmogaus simboliu. Ir Marevičius palaikęs tą vadinamą tautišką pusę, įsijungė šią diskusiją, parašęs odę atvirkštinę pagirą do fračkų, frakeliams, kuriame kontušas simbolizavo senasias moralinės vertybės, o frakas jų nuosmukė. Na ir čia tokia ištraukėlė iš to eilėraščio. Doras lenkas, vilkintis nedailų kontušą, be šukuosenų ir puošnių frakelių, be itališkų kvepalų buvo patikimas vyras, ištikimas duotoms priesaikoms. Autobiografiniame kūrinėje Marevičius pats save vaizdavo iš kaip senųjų papročių puoselėtojo, tai kontušinį lenką. Ir aprašydamas nepasisekusių piršlybų varšuvietei istoriją, pabrėžė, kad šį pasirinko tokia frakuota jaunuolė, nes labiau vertino tuštybę. Čia citata. Ji mėgo siaurus drabužius, o aš vilkiu kontušą. Ji mėgo pataikavimą, o aš nuoširdumą. Ji kalbėjo apie modas ir šokius, o aš apie ūkį ir piliečių pareigas. Ji mėgo juoktis, o aš moralizuoti. Tai kitą eilėraštį Marevičius skyrė karūnos Rakitojaičiui Jonui Potockiui, kuris sukėlė nemenką šurmulį visuomenėje, pasirodydamas karaliaus rūmuose skusta galva, vilkėdamas kontušą ir segėdamas kardą. Tai autorius gyrė Potockio poziciją kaip drąsę tautiškumo, prisirišimo prie šalies, pasipriešinimo svetimoms įtakoms manifestaciją. Ir 88 metais, spalio 6, tokio patriotinio pakilimo atmosferoje, prasidėjo Seimas, kuris vėliau buvo pavadintas didžiuoju arba 4 metų Seimu. Na ir taip pat pasirodė kūrinių, parašytų kreipimosi į Seimo pasiuntinius formą. Na ir Marevičius 88-ais publikavo eilėraštį Dostanov Seimu Jonsik, tai yra luomam susirinkusiam į Seimą, kuriame pateikė patarimų ir palinkėjimų Seimo pasiuntiniams ir karaliui. Marevičius kreipėsi į pasiuntinius savo vardu,
ir deklaruoja gebėjimą patarti tautos įgaliotisiams. Tai pirma eilutė iš jo eilėraščio ir paimta. Taigi leiskite ir man, ką galvoju pasakyti. Kreipdamas į Seimą, Marevičius pirmiausia pareiškė nepasitenkinimą, kad pats netapo pasiuntiniu, nes anot jo visuomenė galimybė prisidėti prie valstybinės veiklos turi tik turtingieji. Tai, citata, nesu pasiuntinys į Seimą, nes neturėjau aukso. Seimą Marevičius matė kaip valstybės likimui lemtingų sprendimų vietą. Čia vėlgi citata, čia mes tapsime nugalėtojais arba belaisviais. Pasiuntiniams jis patarė pirmiausia neparsiduoti svetimoms galybėms ir saugotis išdavikų, antra, pasirūpinti valstybės ir jos sienų saugumu, trečia, priimti savanoriškų mokesčių kariuomenėje finansuoti įstatymą ir ketvirta, būti vieningiams ir ištikimiems karaliui. Na, iš tiesų, visą tą 4 metų Seimo darbą lydėjo devizas karalių su tauta, tauta su karaliumi, kurį Stanislovas Augustas pasakė prasidėjus Seimo posėdžiams 88-aisiais. Ir Marevičius visada pabrėžė to valdovo vaidmenį ir jo palaikymo būtinybę. Tačiau man buvo tas įdomu, kad jis nevengė ir pamokyti karaliaus ir papriekaištauti jam dėl pirmojo padalinimo metu prarastų žemių ir valdinių. Ir net pabrėžti, kad pats valdovas kilęs iš bajorų. Ir priekaištuose ir pamokymuose karaliui matome tokio lygiaverčio renkamam valdovui bajoro retoriką. Čia citata, karaliau, tu didis. Bet žinome, kad mirtingas ir mes netrukus mirties sulaukime. Koks atminimas po mūsų ir tavęs liks? Pagalvok, tėvinės tėvė, šviesiausias ponė. Na, o 89-ais Marevičius, karštas Stanislovo Augusto politikos rėmėjas, publikavo tokį vieną įdomiausių ir populiariausių savo kūrinių, tai yra politinė opera Palūšė karalių, karalius Oračiaus duktė arba Išlaisvinta laisvė, kurioje alegoriškai ir vaizdavo Stanislovo Augusto valdymą. Pagrindinis operos veikėjas buvo Svobodskis, galėtumėm tą vardą versti kaip laisvūnas, valdų Volnioš, tai yra laisvė paveldėtojas, tai yra numanomas Stanislovas Augustas. Čia kaip tik matome, kad kažkas ranka bandė iššifruoti šitos veikėjus operos. Tai jis siekė išsivaduoti iš Pšemockos, galim versti kaip smurtaitinė, smurtauskinė, tai yra numanomas Jekaterinos antrosios globos, ir vesti jos kambarinę Polūšę, tai yra Polioną, tai turbūt Lenkiją arba Respubliką galim tai vardinti, o tuomet atnaujinti savo žemio valdymą ir padėti valdiniams. Na ir tas operos siužetas, taip pat alegorinėm priemonėm vaizdavo Rusijos politiką Respublikos atžvilgių. Tai yra Rusijos imperatorio siekių smurtu ir gudrumu susidoroti su Stanislovu Augustu. Čia įdėjo vieną sceną, kur Pšemockos parankiniai tarėsi, kaip susidoroti su Svobodskiu. Čia vienas iš jų Dokumentovičių sako, užpulti, surišti, užmušti, kad neliktų neženklo nuskandinti Vysloje. Kitas gudresnis Potenžnyskis sako, na, truputį per greitai, mielas Dokumentovičiau, dar nesame tokiame aukštame lygyje, kad galėtumėm taip smurtauti ir tai nepakenktų mūsų interesams. Šiame amžiuje yra viena politika, kuri geriausiai paslėpia nusikaltimą ir su šlovės kaukė drąsiai pasirodo pasauliui. Su ja visą, ką norime, galime įrodyti, net ir to niekas nesužinos, kad tavo ponia nori laisvės valdų. Tegul jie lik patys savo norų išrenka žemionys. Juk tu turi tarp jų pasitikėjimą, taigi taip daryk, kad į jų brolyje įsitrauktum ir įgijęs pasitikėjimą visko pasiekti galėsi. Duok, liūdik, skaičiuok, berk, kiekvienam žadėk paslapčiomis ir asmeniškai, ir nors ten gyvos dvasios nebūtų, sakyk negarsiai, bet kuo tyliau šnabždėk į pačią ausį, kad jie patys sunaikintų Svobodskį ir tavo ponios anūką, lik jo vardu priimtų savo savininku, taip bus geriau ir teisingiau ir naudingiau. Na ir pagal tos operos siužetą Pšemockį ir jos parankiniams nepavyksta realizuoti klastingų planų ir Svobodskį susitokia su Palūšė. Pšemocką paleidžia Svobodskį iš savo globos, o Palūšė užtikama tarnyba apdovanoja laisvę. Na ir paskutinės operos scenos alegoriškai perteikė Stanislovo Augusto inicijuotas valstybės reformas. Valstiečiam atėjus pas Svobodskį skūstis, šis pažada, kad pažabos turtingųjų savivalę, suteiks valstiečiam globą, panaikins žalingas monopolijas ir pasirūpins miestais.
Na, čia dar galima įdėti tuo metu labai populiarią alegoriją Konstitucijos, kur matome Stanislavą Augustą kaip globėją tiek menų ir mokslo, tiek tų mažutėlių valstiečių ir amatininkų. Tai šitas operos politinis aktualumas, patriotų reformos programos akcentavimus, Rusijos kritika ir toks išraiškingas teksto pamfletinis pobūdis, jis lėmė didelį šitos operos populiarumą. Ji buvo perleista net 7 kartus, čia dar kitas leidimas, ir plito rankraštinės kūrinio versijos čia. Lenkijos bibliotekoje atradau šitą egzempliorių. Na ir beje, bet tai įdomu, kad ir viršelėje įrašyta, antraštė įrašyta, kad šis kūrinys yra verstas iš rusų į lenkų kalbą. Ir Marevičius apsimetė kūrinio vertėjų, tačiau na, paaiškėjo, kad tai yra mistifikacija. Tiesiog jis norėjo nuslėpti savo autorystę dėl tokio aštraus politinio turinio. Čia jis pateikė tokią įžangą, kurioje labai taip nuodugniai paaiškina, kodėl jam blogai sekėsi išversti, kad ne visas dalis jis išvertė, žodžiu, labai įtikinamai pasako, kad jis yra ne autorius, o vertėjas. Na ir už Radvilos dovanotus pinigus įsikūręs Vilniuje, Marevičius su entuziazmu stebėjo tas permainas miestuose, palaikė gegužės 3-osios konstitucijos įtvirtintą miestiečių teisų išplėtimą ir jų įtraukimą į valstybės valdymą, taip pat galimybę bajorams dalyvauti miesto gyvenime. Ir jis pats 91 Liepos 6 priėmė miestiečių teises. Ir įsitraukė į municipaliteto veiklą. Jis buvo išrinktas antro rajono rinkimo asesoriumi. 92 balandžio 8 išrinktiems pareigūnams jis pasakė kalbą ir tais pačiais metais ją išleido. Ir tame tokiame pilietinėme pasveikinime Marevičius perteikė tokia optimistinė ir pakilę nuotaiką apėmusią reformoms pritariančią visuomenės dalį. Joje sveikino citata naujam gyvenimui prisikėlusius miestus ir linkėjo naujai išrinktiems pareigūnams prisikelti iš neveiklumo į pilietinę veiklą. Na ir iš tos kūrinių retorikos galim pajausti, kad Marevičius taip labai ilgai nepritapęs visuomenėje, va šitoje kaip tik reformų epokoje išgyveno didelį emocinį pakilimą, galų galėdamas įsilieti į miesto bendruomenę ir dalyvauti valstybės gyvenime, būti naudingu, ko visą laiką ir troško. Marevičius taip pat įsitraukė ir į Konstitucijos metinių minėjimą 92 metais ir tą progą sukūrė didžiulę dekoraciją savo sklype Lukiškėse, apie kurią pradžioj paskaitoje kalbėjau. Ji paremė Mykolas Kleopas Oginskis, čia tas aprašymas, kitas egzempliorius. Dekoraciją Marevičius dedikavo Stanislovo Augustui ir įrengė ant kalvos, kurią pavadino Stanislovo kalnu. Čia tokia ankstesnė plana Fürstenhofo turiu Lukiškių, kur matyti, kad iš tikrųjų tokios buvo aplinkui kalvelės, galbūt nežinau, galbūt jos sklypas buvo prieš kažkurios iš šių kalvų. Tai tą kalvą suformavo pusmenolio formos, apsodino medeliais vaizduodamas laukinę giraitę, vidury įrengė laiptus iki kalvos viršaus ir kaip tik tos viršoje buvo ta dekoracija, kuri vaizdžiai demonstravo naują Konstitucijos įtvirtina visuomenės sąrangą, kurioje sustiprinta valstiečių padėtis ir miestiečiams suteikta galimybė dalyvauti valstybės valdymą. Tai čia tokia ištrauka to prašymo. Tai toje dekoracijoje pirmoje pakopoje vaizduoti valstiečių darbo įrankiai, plūgai, pjautuvai, grėbliai, šakės, pragilai, antroje pirklių veiklos atributai statinės, svarstyklės, inkarai, dėžės. Trečioji vaizduoti bajorų luomo atributai, šarvai, vėliavos, kardai ir patrankos. Ir pirmam lygyje vaizduoti valstiečiai, dešinę koją užkėlė ant antrosios pakopos, ant miestiečių lygmens, antrame miestiečiai dešinę koją pastatė ant bajorų lygmens, o trečiame lygyje stojantis bajorai rodė žemdirbiams ir pirkliam viršum į karaliaus monogramą. Tai virš viską vainikavo koloną su valdovų herbu ir iš jos įrašas 1791 gegužės 3-osios konstitucija. Ir tas įdomu, kad dar iš šonų, pagal Marevičiaus sumanymą, turėjo stovėti dvi vestalės, laikančios girliandą su įrašu mirtis arba konstitucija. Vienoje rankoje jos laikė gėlių puokštę, kitoje durklą ir turėjo pagal jos sumanymą gėduoti giesmę.
Prie karaliaus altoriaus stoja, su įkaršiu net lytis silpnoja, viena ranka jam teikia gėles, kita durklų nužudo išdavikus. Na ir tas šūkis, mirtis arba konstitucija buvo tuo metu labai paplitęs Vilniaus aplinkoje, kadangi jau buvo jaučiama ir tas Rusijos grėsmė ir reformų priešininkų judėjimas. Bet tuo metu dar Varevičius kupinas optimizmo dėl valstybės ateities, aprašyme dalinasi sumanimu pastatyti namą ant to Stanislovo kalno, po jo sukurti žydinti sodą su valdovo monograma viduryje ir žaliuojančiomis piramidėmis. O visą tą knygelę, tą iliuminacijų aprašymą, Marėčius dedikavo Antanui Tyzenhauzui, kuris ką tik buvo išrinktas Vilniaus prezidentu. Ir toje dedikacijoje literatas pusiau prozinė, pusiau poetinė forma, pasiteldamas tokioje mėgstamo persifležo priemonės, apibūdina naujosios miesto politikos teigiamybės, o jo realizuotojų vaizdavo Tyzenhauzą. Čia teigiamybė prieš priešinama tokia ironiškai vardinta blogybė. Pavyzdžiui, pradedame kvepuoti sveikesnių orų, kai visiškai išvalytos gatvės, tik blogai, kad liepia iš miesto visus dvokiančius purvynus išvežti, nes papračius ir senovę reikia gerbti. Pradedame dabar tavo dėka saugiau vaikščioti naktį gatvėmis, kai priešais namus dega lempos, tik tai blogai, kad apsukruoliams atėmė duonos gabalą, nes jų amatui šviesa nereikalinga. Neje, tai valstybės atgimimo euforijai buvo lemta trukti trumpą laiką. Jau 92 gegužės 14 buvo paskelbtas Rusijos dvaro remiamos ir prieš reformų programą nukreiptos Targovicos konfederacijos aktas ir Respublika žygiavo Rusijos kariuomenė. Marijevičiaus lūkesčiams nebuvo lemta išsipildyti ir jo patriotizmui teko reikštis jau naujomis sąlygomis. Veržiantis rusų kariuomenėjim, Marijevičius užrašė visą savo turtą Respublikos kariuomenės reikmėms. Ir apie tai 92 gegužės 4 pranešė Varšuvos laikraštis korespondent Varšavskį. Čia matome, ką jis paukojo kariuomenėj visas sąrašas. Na ir tas karas su Rusija vyko nuo gegužės pabaigos iki Liepos vidurio. Kaip žinom, buvo pralaimėtas. Stanislovas Augustas prisijungė prie Targovicos konfederacijos ir konstitucijos galiojimas buvo sustabdytas. 93-aisiais įvyko antrasis Respublikos padalinimas. Ir Marijevičius pačioje 94-ųjų pradžioje paskelbė eilėraštį linkėjimai karaliui ir nelaimingai tautai naujiems 94-iesiems metams, kuriame apverkė nelaimingus 93-uosius ir vylėsi, kad naujieji metai atneš valstybės atgimimą. Citata. Ačiū Dievui, kad pasibaigė 93-ieji, negarbės, nelaimių, praradimo vargšės Lenkų žemės, kurie iš tėvynės glėbio daugumo vaikų išplėšė ir paliko Lenkams tik ašaras. Na, taip įdomu, kad tame eilėraštyje poetas ne tik nesmerkė valdovo, bet ir toliau vadino į tautos tėvą, kuris kenčia praradęs dalį savo vaikų. Eilėraštyje poetas kartoja 4 metų Seimo devizą apie valdovų ir tautos vienybę. Čia citata. Nors jau maža tauta, bet jei bus dora, karalius su tauta, tauta su juo gali būti laiminga. Na ir kaip būdinga tuo metu retorikai, pagrindinė kaltė dėl tautos likimo svertė išdavikams, kurie parsidavė užsienio galybėms. Ir šiame eilėrašte išdavikams skirtos eilutės itin nuožmos. Išgamos, kurie mus išdavėte ir išduoti norėjote, tegul graužatis juos nepaliaujamai seka, tegul tas auksas, kurį už brolių kraują paėmė, jų dvasioje mirtinais nuodais visada sėdi. Tegul panyrai savo ašarų potvinius, tegul jiems naktis, tegul jiems net dienos šviesa kenkia, tegul trokšta mirties, o mirtis tegul nuo jų bėga. Tegul jų tėvas, bičiulis ir sūnus nekenčia, tegul žemė su pasibjaurėjimu nepriima jų savo vidų. Na, bet vis dėlto Marėčius pripažino ir savo pačios bendruomenės kaltę, čia citata, puikybė, godumas ir nesutarimai tautą susilpino, o uždavystę tarp mūsų pribaigė. Na ir kaip žinom, 94-ais dar vyksta Tado Kosciuškos sukilimas ir yra žinoma, kad Marijevičius su žmona irgi jame dalyvauja. Tiksliai nėra žinoma, kas vis dėlto tapo tai jo žmona. Na ir sukilimas, aišku, dar suteikė tų vilčių išgelbėti valstybę, tačiau jos žlugo, kai sukilimas buvo
pralaimėtas ir Respublika buvo galutinai padalinta. Na ir tai galime jau taip numanyti, kaip Marijaučius jautėsi po valstybės praradimo. Žinoma, kad jis dar gyveno Vilniuje, kurį laiką rašė ir net vaidino Vilniaus teatre. Viena iš tų vat, komedijų buvo, vadinasi, Meilė visus sulygina, kuri buvo, žinoma, kad vaidinama Vilniaus teatre. Taip, tokiu būdu vėlgi užsidirbdamas pragyvenimui. Jau nuo 98 pabaigos abu su žmona gyveno Lvove Varšuvoje, bet dar jis buvo čia grįžęs į Vilnių bylinėtis ir gyveno iki 1806. Neaišku, kada galutinai įsikūrė Varšuvoje, bet žinoma, kad tikrai gyveno 19 ir buvo Varšuvos 4 rajono civilinės komisijos pareigūnas. Na ir bet tuo metu jis jau savo kūrinių nebespausdino, kaip spėjo Aleksandrovska dėl jį persikeičiančios grafomanų reputacijos. Jis mirė Varšuvoje 1822 ir tų metų birželį viešoji biblioteka išpirko iš našlės 140 tomų jo knygų rinkinio. Na, o 19 amžiaus pradžioje jis dar sukūrė tokią poemą Nefelonikonės, kurios viena iš keturių giesmių buvo publikuota po autoriaus mirties 1836 Paryžiuje. Įžangoje skaitytojams rašo, kad poema sukurta 21 gegužės 3 sudegintos ir suniokotos Pragos griuvėsiuose. Tai aiškiai matyti, kad Marijaučiaus nurodyta data ir vieta turėjo simbolinę prasmę. Data žymėjo 30-asias gegužės 3-osios konstitucijos metinės, o vieta simbolizavo tą pralaimėtą Tado Kosciuškos sukilimą. Ta Praga, kaip žinome, Varšuvos priemiestis. Na ir ta žlugusias viltis apginti valstybės laisvę. Ir jau poema, šio poema Marijaučius pripažino karaliaus ir visuomenės elito kaltę dėl valstybės žlugimo. Čia citata, kad tėvynė šiandien dejuoja, krūvino duoklę moka, kalti karalius, senatas, viskupai, magnatai. Dabar jis jau su ironija minė konstitucijos epochoje skambėjusius šūkius apie karaliaus ir tautos vienybę, Seimo ir pasiuntinių šlovinimą. Turbūt taip galim spėt, kad Marijaučiui buvo skausmingas tas nusivylimas karaliumi. Ir štai citata, kuris drąsiai griežtus įsakymus duoda, girdi iš savo dvariškių pataikūniškus pagyrimus, kai galvoja, kad stipriausiai savo soste sėdi, žiūrė, kaip rytai nuo jo krito ir jau slepiasi vargę. Apsigyvena svetimame tolimame krašte, atsisveikina su mylima tėvynė, ir savo sosto amžiams. Tai čia galima prisiminti, kad Stanislaus Augustas paskutinius gyvenimo metus buvo priverstas praleisti Peterburge. Tad dviveidystė tarnavimų svetimiems ir mamonai jis taip pat kaltino diplomatus ir dvasininkus. Rašytojai ir mokslininkai jo nuomonė buvo kalti, nes nesirūpino bendrais reikalais, bajorai, nes nenorėjo ginti tėvynės. Na ir jo nuomonė didelė buvo ta problema, kad valdantieji nepanoro išlaisvinti valstiečių. Čia citata, tas norėdamas, kad liaudis būtų pavaldi, eina į Maskvėno nelaisvę. Geriau kalėjimas, Sibiras, Rimbas, negu gyventi su valstiečiais kaip brolis. Tad literatas teigia, kad tik laisvų žmonių dėka būtų įmanomas tėvinės išgelbimas. Citata, tėvinės atgimimui geriausia pasitarnaus laisvos liaudės užsidegimas. Tad, pabaigoju paskaitos, pagalvoju, kad jeigu reikėtų kažkokį kurti knygos ar filmo siužetą, tai Marijaučiaus istoriją pasakočiau kaip tokią, kai iš mažo žmogaus jis tampa dideliu, kai tokiam dramatiškomis valstybėje aplinkybėmis nuolatas paramos, atramos ieškoja žmogus, tampa tokiu herojum, kuris paukoja viską vardant savo tėvynės laisvės. Ačiū dėmesį.